beprasmis, kai mintis audra. Nuojauta sako, paleisti nevalia. Aplankėm aušą ir labai džiaugiamės vėl eilinį kartą už galimybę suteiktą Rimanto Kaukėno fondo. Ir manau, mes su Veronika aplankėm vaikučius. Tikslas buvo aplankyti, aišku, aušą, su ją pabendrauti, pakalbėti ir išpildyti dvi svajones. Sutikti Donatą Montvydą, kas buvo paprasčiausia. Dar paprasčiau suteikti tiesiog jai galimybę eit koja su koja su pasauliu. Ir antras planas buvo turėti kompiuterį. Tai aišku mažiausia, ką mes galėjom padaryti, bet labai smagu, nes tas džiaugsmas yra, lygtais tai būtų kažkas ypatingo ir labai daug. Tai labai smagu. Visą laiką, kada planuoju eiti, atrodo, kad kažkaip bus arba liūdniau, arba sudėtingiau, arba kažkaip reikia labiau stengtis, bet ateinėje turi daugiau stiprybės negu mes patys tikriausiai. Jo, labai žavi iš tikrųjų vaikų pozityvas, stiprybė, kurioje turi tikriausiai daugiau negu šiaip žmonės, kurie turi viską. Ir kažkom yra nepatenkinti. Jo, ne, iš tikrųjų ir savo problemuose, savo baimėse tie žmonės šiuo atveju atranda daug gražių dalykų, kurių iš tikrųjų netranda žmonės sulaukdami net senatvės. Tai niekam nelinkėčiau to, bet... Bet užaugai tikrai stiprias asmenybės. Čia tas posakis iš tikrųjų tuomet pasiteisina, jeigu tu atstovi tą visą reikalą, tu tampi iš tikrųjų labai ypatingas žmogumi asmenybė. Ir tas matos, tokio amžiaus žmogus kalba kaip koks nežinau, ne tai kad paauglys, bet koks 25 metų. Turintis gerą gyvenimo patirtį. Jo. Stipriai. Kai dienos bėga, nesitikė nieko, kas galim būt kitaip. Mes apšviesim visą miestą ir dainuosim lyg aušros. Būsim tie, kas negalvoja apie tai, kas bus rytoj, kas būsim rytoj. Džiaugiamės, kad galim prisidėti, nes labai tardavom visiem aišku linkėjimus, nes Jums to reikia, o mes tą turim daryti, mes tą norim daryti. Dalintis savo kažkam galimybėm, savo gerimybėm. Aušo laikykis, žodžiu, turi tu mano kontaktą, o kovo mėnesį laukia koncertinis turas. Pamatysiu tave tenais. Ate.